labai gera pradžia, kaip sakoma, gera pradžia pusė darbo, matysime, ar ta lietuviška patarlė šį kartą pasitvirtins, o čia dėjimas iš viršaus, Eigirdas Žukauskas. Labai gražu ir iš karto kelia visą Ventos progimnazijos sporto salę ant kojų. Šiauliai savo jo pranašumo dar neįrodė. Leonavičiaus metimas blokuojamas ir kaip galingai gynyboje rungtyniauja Eigirdas Žukauskas. Atrodo, kad Gintaras Leonavičius buvo nusiteikęs viską užbaigti galingų dėjimų į krepšį, tačiau blokas nemažiau galingas negu tas turėjęs būti dėjimas štai šioje atakoje. Dimša, kad ir jėgos krepšinį mėgsta, bet Petrausko į gynybos įveikti nepavyko. Ir po to klaida. Neptūno komandos žaidime ir dėjimas iš viršaus. Eigirdas Žukauskas, puikus epizodas. Rodo, kad greitą krepšinį gali žaisti ir patys Mažeikiai. Arvydas Gidra. Puikus Arvido Gidros perdavimas ir Eigirdas Žukauskas kala kamuolį iš viršaus. Be jokios abejonės, gražiausias kol kas šių rungtynių epizodas. Tarp Dzūkijos ir Prienų 61-56, tad dvikova pasibaigė, o čia štai toks dėjimas iš viršaus ir Eigirdas Žukauskas. Fantastiškai užbaigė pirmąją rungtynių pusę, mažiai kaip pirmauja dviem taškais, toks pakilių emocijų pupsnis. 10 sekundžių lieka Juventus atakai, klysta dabar Darius Pakamanis. Ir čia Ignas Vaitkus, greita ataka, iš po krepčio nepataiko, bet puikiai dabar Eigirdas Žukauskas. Belevičius ir kas pirmas prie kamuolio, Belevičius pirmas, Danys. Žukauskas, ohoho! Koks dėjimas iš viršaus, na čia fantastika. Atrodė, kad sulaužys visą krepšį Eigirdas Žukauskas.